Miegosiu 5 savaičių. Žalias sniegas skalsis ant galvos ir pievose. Ir pabust bandysiu kuo tyliau. Paukštis tupėsi ant lūpų. Senis kartuvės vijoklinės į kiemą tempia. Vakaras raudonas, raudonai, raudodamas išrauna vėją. Ir bažnyčių natūrmortai bėga lyg eskimų šunys. Kai po 5 savaičių atsimerksiu, lūpoms bus ką pasakyti akims. Virš akių stogai ir lietus, letenos vilko pamažu apgaubė malūną. Prietemui baigęs mergaitės daina, per pavargusią žolę nešasi valtį žiogai, mėnulis skandžiuti puola savo kailį paklydusią avį. Taip ateina iš lėto naktis ir mutanto sapnai. Ant nugaros jo pasilikę šviesų šermukšnių šešėlį ima žydėti ir skverbtis į kūną. Nuo kumščio į žemę siūbuodami nukrenta lapai. Vieni jų staigiai suklaupę ima priminti rudens natiurmortą. Kiti, dar žaliuojantis, mena tylius blakstienų miškus, kuriuose pasislėpus mutanto akis, betodairos suteka žemė. Aš mirsiu ramiai, kvapniame dilgėlyne, prie lūpų priglausdamas valtį. Paguldęs ant žemės plaučius, imsiu pilnėti prasmegusiom krivių dinastijom, vartysiuos jų korpų durpynuose, įeisiu į miestus, nakvosiu mandalų namuos, lydėsiu prie sidabro kalvų miegančius alchemikus milžinus, į somnambulų girias, kandžiosiu ugnį, verpetais pralėksiu, kietais ugnies kamuoliais, pro siekiančius dangų, pasąmonės grąžtais leisiuos giliau ir giliau, tamsus kūnai norės prijaukinti mane, žydinčio demono akys leisis iškvėpimo pavėsį, pritūpusios moterys suksis ir suksis ratu aplinkui mane, lyg norėdamos pulti, bet baimė užstos netikėtai užvėrį. Mano neregintis broliai užmigo kaip aš, kumščiuose debesį šaltus sugniaužę, valtis meiliai apkabinę, likę vandeniui, audrai ir žuvį lig galo nuogi ir truputį pavargę nuo didelio grožio ir mosavimo irklais. Gumbuotos mano margakraujas rankos ir augantis ant kojų akmenys ratu per tirštus vandenis keliaus į pilnatim užgultą žemę. Ten vyrai šauks nakčia, o moterys iš molio minkys duoną.
randuoti mano virpantis plaukai, šliaužios pievomis verpetais, o gelsvas pienas iš dangaus liesis vakarais ant miegančio akiduobei šermukšnio, ten klosis kalnas moterims, prieš vyrus klosis rytas. Sulysęs mano kaklas temps ir slinks pro jį gyvatė išmargintų suplotų liežuvių mosuodo mano tolusiems, ten merks į lūpas moterims, o vyrams merks į vyną. Beraidis mano vardą žels, bet eis į žemę pilną spindesio, kalbėdamas ir melsdamas už gimstančius. Ten šūkaus moterys, o vyrai gers. Ant lūpų tversis vakaras ir rytas. Aš nebesu laikomas, ūkiantis, klykiantis, sprunkantis į pašalius, klajojantis su baimėm, nuogastavimais, susigūžimais, nuolat regintis tavo juodas, blizgančias plunksnas, korvus, koras. Esu sklendžiantis drauge su karstais, tūkstančiais karstų, ant jų galiu joti kaip ant skitų žirgų ponto stepei, vienišas ant tūkstančio tvirtų žirgų. Galiu jais plaukioti tarsi valtimis ant Dzūkijos ežerų, vienišas tamsus siluetas virš gilių ežerų. Gultis tarsi lovas bei Nako pilies menėsi, šnabždėti su iškiliom hercogienėm kvepiančiais plaučiais. Ar tik ne tu jų prikarksi, korvus, koras? Aš nebesu laikomas klajoklis, išpūstom oranžinėm akim, bučiuojantis tamsą, vis susitrenkintis į šviesą, kuris savo prakauliais kumščiais beldžiasi mano keistų švelniai tariant regėjimus ir šie žaksi, trūkčioja, aimanuoja. Verčiau jau tamsa, korvus, koras. Baugi tamsa, kuri mane ryja, o prarijusi guodžia, kad aš tikrai nebaisiausias. Esu keliaujančio karstų miesto sargas, apdriskusiais drabužiais, nudriskusio mintim, iš kurių mano viduj nuolat auga šiukšlynai, o tu po juos kapstaisi, korvus, koras. O tu nuolat po juos kapstaisi, trokšdamas, kad nebesulaikoma išklykčiau visas savo piktdžiugas, visus nemylėjimus, silpnesniųjų skriaudimą, visas išdavystės, kad apsipilčiau gėdos prakaitų lyg sieros tirpalu. Nors pats puikiai žinai, neišdegs korvus. Prisipažinęs tapčiau sėslus, kaip prie bažnyčio rūpintojėlis, kaip utėlė klajojanti po to paties šuns gaurus, kaip saldžiais kvepalais atsiduodantis štilis. Neišpažinimai mane degina, tampa kuru, kurio užsipildęs galiu klajot su savo kolonija po begalinius nakties plotus. Negi dar nežinai, tik mirtis padovanos išpažintį. Koras. Ta naktį visa mano karstų flotilė nutūps ant Dzūkijos ežero, ant didžiulio, su pakrančių sargybiniais didžiaisiais baubliais ir įsiviešpataus tokia tyla, kad aidint paskutiniams mano širdies dūžiams pagarbiai sulaikysi kvėpavimą. O tada tavo snapas išganys mano kūną. Iš mano kaulų kraudamas lizdą negalėsi patikėti, kad jie tuščiaviduriai, kaip tavo, koras. Vėjas pro jo švilpos visais paukščių balsais, lies nesibaigiančias paslaptis, tau tiesiai į ausį. Galėsi kinkuot palaimingai galvą, mane narstyt lyg paskutinio kaulelio ir žegnot
savo galingu snapu. Esi vienintelis, kuriuo pasitikiu. Kors, kors. Juk taip noris palengvėjimo, kad ir po visko, mano juodasis kunige. Plumbum ferrum et omnia nigra effetida. Plumbum ferrum et omnia nigra effetida. Kolboj rašau aš ant medžio ausies, kurio nebeliko jau kaulo pėdsako jokio. Darbuojuosi dalgiais, baltais kirminais, jie landžioja tunelius balsios, jie raitos ir kalba, iš jos vidurių pamažėliai čiaumoja. Giedojimų pusbalsios slepiasi mylimos, laižosi kojas, pėdų pirščiukus ant sužeisto gyvulio kloja ir pieno liūtis, jos pasiutusios varlės, prieigas vyrams, šernams ir šunims, kvatodama naktį, užstoja. Kapienų lašelius girdžiu, taip pėdsakai slyja, šiltos būtybės labinas, glaustos, šnekina, gundo, tačiau nesižioja. Ir kamelios, nigros, porkos, simijas, ursos, kanės, atgatos supa mane. Ir ratu susigūžusi visą apstoja. Ir kliurksinčios akys išminkytos irklais vaginos plečiasi, sėlina lūpomis karvių, nevatsargiai paliečia man koją. Dabar tai nueisiu toli, jau sultis paduotos, pėda jau suri, tik tai ir paims gumbais apsikrovus kanoja. El pacharo kvykė tamsos raumenims, gauruotosios rankos į gerklę nusvyra ir skiemeniu kilpa pamoja. Dar spardytis bando dugnuos gemaliukai liesi, bet juokės ir ryja išalkęs drakonas Francisko dėkoja. Paniuręs regėjo, pirmasis kambarys apėjęs voratinklis ir mėsingų pelėsių, antrasis prikimštas gegučių,
trečiasis storų pagalvių ir šeimininio dusulio, ketvirtasis priekaištų lyg nesibaigiančio draskimo, penktasis priluptų vaikų, virstančių monstrais, šeštasis iki baisinio dydžio išpampusių širdžių, vienam kitos urzgiančių, septintasis vien šalta neviltis, ilgos smaugiančios rankos, purtantis gargaliavimai. Visai čia pat yra aštuntasis, kažkas užšnabždėjo, didelis ir skaidrus, visus šituos praryjantis, bet kad akis nušvistų, turi praryti degančią žvakę, kitaip viskas vėl kartosis, vis tamsiau ir tamsiau, kol nebeliks kelio atgal, vien rūsio glėbys, it šaltai, lėtai susigniaužianti kilpa. Delnais jis griebės už kaklo. Jeigu yra kardų rijikai, kodėl negaliu praryti degančios žvakės? Iškos šį. Akimo ausis pasiekė šaižus griausmas, apsidairė. Ant 7 kambario sienos didžiulis įtrūkis, lyg padrasinimas. Prarysiu, užtvirtino. Delnai susigniaužė kumščius. Prarysiu! Prarysiu! Rėkdamas stambaus kalibro keiksmažodžių kulkom suvarpė sieną, pro ją ėmė spysti šviesa, tvykst, staiga susigūžė, tarsi jį būtų nukreipti taikikliai, ir lyg vaiduoklis pasitraukė į tamsą. Kiek padūnojęs, vėl ėmė regėti visus 7 niūrius kambarius. Veidas pamažu išsilygino, nurimo ir nevalingai nusišypsojo. Jautės baisiai patenkintas, sugrįžęs, siaubingai saugus. Ak, tas Stokholmo sindromas, ak, tos milžinės. Tau pasisekė, esi didelė ir graži. Tavo skiauteriai linksmai klaks jaunukų sėklytės, tavo kanopos įskelia žaksulį bet kuriai begemotiškai žiurkiai, tavo seilės užpildo kibernetinius čiaupus, iš jų geria tavo 9 žaislai, taip pat 10 astmatikas. Viršūnėlė tavo gimdos besišypsantis aukso veršiukas, viršūnėlė tavo kaktos aukštosios įtampos gysla, viršūnėlė tavo akių šventas, tviskantis priesakas. Dugnu, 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 lekia tavo kanopos šnervės, dugnu, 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 atpučia kraują glostantį rūką, dugnu, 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 atšliaužiantiems prie šulinuko. Prašau dar ir dar, dovanok man suiti su voratinklių gūžtą, dovanok man suiti su akligatvių su pelėsių baubu, su epilepsija, su tavo antausiais. Iš savo gelmės ištrauk patį tamsiausią spindulį. Pririškiuo mane prie savojo pulso ir aš tau kiekvieną naktį losiu ištikimybės ariją. Noriu būti geriausias. Dugnu, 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 tipena broliukai vaiduokliai. Dugnu, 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 kiauks ir vaipusi kokliušas. Dugnu, dugnu, dugnu,
einam į linksmą šėryklą. Tu mane išmokė ryt gemalo susitepus uogienę. Tu mane išmokė sakant labas išpūsti eterį. Tu mane išmokė virst inkubų kitų sužadėtinėms. Atsiuntė raguotą mūkiančią karmą ir aš laižiau jos spindinčias ragenas. Televizoriai šoko, harmonikos vėmė, radiatoriai žvelgė, čiaupai riaumojo, šaldytuvai siūbavo, durys suriko. Duobiau, bandžiau tave nužudyti, bet kaip visad buvai per arti. Buvai per sunki, mykiau ir dusau, mykiau ir džiaugiaus, kad buvai taip arti. Iš tavo gilios pažasties išribavo senių barzdotojų choras. Dugnu, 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 satyrai atsivėjo ošką. Dugnu, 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 iš paskos nespėja sifilis. Dugnu, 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 silfidės atjojant mietą. Tu šypsojai žibutėm, o aš paėmiau žirklės, kirpau tarp šlaunų, o tu užmigdei kraujo fontaną. Puoliau tamson, o tu paverti nuomarį pavasariu. Nubudau be galo švelnus, tarytum sūnus, glostei kartą mano ausis ir per didelę burną dūdėjai. Dugnu, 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 tipena broliukai vaiduokliai. Tu skystas nuo gilumos iki atabradų. Skystas. Užtat beprotiškai geras. Šituos rusiuos, kur per miegą tarpukojį ieškai savo kapšelį, nuolat mane surandi. Mes taip stipriai vienas kitą suradom, kad man sykį atvėrus duris ir tarus, eik kur tik nori. Tave ištiko baisus kosulėlis. Esi taip gražiai, taip giliai į mane įtikėjęs, kad vyščiai tavo lekioja, rodos šiknoja. Dugnu savo prisiimtą kaltę dėl mano žaidimų. Dugnu savo bailumą, šildantį mano haremą. Dugnu savo tobulą klausą mano troškimams. Tavo sausos sėklytės taip meiliai kutena. Skamba kalėdų varpeliais, kvepia Velykom. Esi įkvėpėjas. Žinai? Taip, žinau, man pasisekė. Dusdamas tavo glėby vis regiu, koks begalinis tavo gerumas. Keistasis filosofas, baobabas, tizalojus,
taip kalbėjo. Guliu didžiuliai lovai. Esu pavargęs, esu labai pavargęs. Guliu lyg ant bangilio nugaros, įsimylėjęs visus iškrypimus, mentalinius, fiziologinius, seksualinius. Daunas laižo gegutę ir suglebusi kumštį tarsi ledų porciją. Berniukui vilko gomuriu kasdien tenka kalbėti gnomų dialektu ir rinktis baudos taškus žymimus tiesiai ant kūno, mėlynėm, guzais, įpjovimais. Moteris veltui tai baidos ekshibicionistų, tų tikrųjų, pačių tikriausių performansų karalių, kur jau ten su jais lygintis tokiam Vitoje Končiui su savo sėklų lovom ir pogrindim paslėptom masturbacijom. Guliu plačioj lovoj, įsimylėjęs androginus, idiotus, kuprius, maniakus, lesbietis. Ta nekrofilė siekusia nebylių tobulų mylimųjų, saliromanę gudrūną, su šypsniu besivoliojančią po seilę šlapimą, Ryšmatas, Paskalį Pinoną, meksikietis su 2 veidais, antras mažesnis, išsprogęs didesniam ant kaktos, įkyriai žiopčia atvėpusi Murenos burną. Prisimenu tas keturkojas moteris, kaip Mirta Korbin ar jos dvynė sesuo Garibaldi, šunagalvė mergina napus upės ant kalno, asfisiopfila, smaugėti vien tik save, liliputus, uodeguočius, barzdotės, visas tas išperas, monstrus, pabaisas. Guliu pavargęs didžiuliai lovai, kaip ant banginio peleko. Nardau po prakaitą, lyg po juodus sūrius vandenis. Ir į kiekvieną iš jų pailiu įsikūnydamas, savo riešus kramtydamas, kraujuotą burną šnabždu. Galingi, galingi mano nevilties legionai.
Per obels žiedus ničnieko nesimato, palaimos tvora. Per obels žiedus ničnieko nesimato, palaimos tvora. Gal jau lašnoja? Ne, tai vandens čiuožikai ratilais būrė. Gal jau lašnoja? Ne, tai vandens čiuožikai ratilais būrė. Ant galų pirštų po mano delną vaikšto klastūnas uodas. Ant galų pirštų po mano delną vaikšto klastūnas uodas. Šnekasi vėjai, kažką pasakyt bando, gulbė nebylė. Šnekasi vėjai, kažką pasakyt bando, gulbė nebylė. Varnėnai būriais, o vanagas išdidus, skraidžioja vienas. Varnėnai būriais, o vanagas išdidus, skraidžioja vienas. Dūmė dūmelė, virš galvos susivijai. Ar aš karalius? Dūmė dūmelį virš galvos susivijai. Ar aš karalius? Ak, kaip gražiai spraksi virš laužo žaryjų, pačirškintos pusiaunakčio gladijolės lotofagų burnose. Net ausų plaukeliai žypteli valtį gulinčiam silenui, po minulių su virpuliu laukiančiam, kada prakaituota kaktą palies plevėta undinės ranka. Su virpu delčioj, iš aukšto žolės kelias arklys vaiduoklis. Su virpu delčioj, iš aukšto žolės kelias arklys vaiduoklis. Ataugs dar, nuplikusią mergaitę glosto gorila. Ataugs dar, nuplikusią mergaitę glosto gorila. Manęs nenuskriaus, pačios šalčio sukastos dreba dilgėlės. Manęs nenuskriaus, pačios šalčio sukastos dreba dilgėlės. Nerimsta šiaurys, po oda žymiai šilčiau, sako Pašinas. Nerimsta šiaurys, po oda žymiai šilčiau, sako Pašinas. O musių, išvietė suskubo pasitart vorai. O musių, į išvietę suskubo pasitart vorai. Ėmė ir kažką labai svarbaus pamiršo, neužmirštuolė. Ėmė ir kažką labai svarbaus pamiršo, neužmirštuolė. Apsniktoj baleto salėj 3 žingsniai lygiai beprotybės. Voratinkliai praslinko tartum rūkas, nušluodami taškus nuo boružių sparnų. Piratų laivas dryžuotom būrėm apkabina saulės kirvio siluetą. 3 mylios fakelų pasikelia ir auga kalnas, užstodamas nuo užkeiktos akies gimtinės pievas, kur kanibalas ir ambalas sėja vasarą nuplikusiai mergaitei.
Prasiskverbė štai kamienas per kamieną, o duoda medžiai. Prasiskverbė štai kamienas per kamieną, o duoda medžiai. Skuba skruzdėlė, žiedlapiu apsisiautus, per lietų namo. Skuba skruzdėlė, žiedlapiu apsisiautus, per lietų namo. Vypso mėnulis, po varnalėšą slapčia mylisi sraigės. Vypso mėnulis. Po varnalėšą slapčia mylisi sraigės. Per sausus lapus, net gūžteli nuo triukšmo, sau šlepsi varlė. Per sausus lapus net gūžteliu nuo triukšmo, sau šlepsi varlė. Spėju tą antis, vien dėl varlių koncerto taip ilgai kūdroj. Spėju tą antis, vien dėl varlių koncerto taip ilgai kūdroj. Nuo sniego kuprų atsispyrė dvi stirnos, į dangų beveik. Nuo sniego kuprų atsispyrė dvi stirnos, į dangų beveik.
Toks smarkus atlydys, tokie gilūs vandenų dantis, kad pagraužia net kapines, tokie stiprūs delnai, kad iš žemių pakėlė karstus, sutrupino juos ir paleido į miestą upes su neseniai užkastaisiais. Dešimtis didingų, ramių lavonų ėmė tarsi gondolos plaukioti gatvė. Suko į skersgatvius, lindo pro arkas, lankės kiemuos, užsimerkė, plaukė į krautuvės, nieko nepirko, kartais vos lietės pečiais, klubais, pakaušiais. Bet jokių šnabždesių, barnių, intrigų, glamonių, romus, išdidus, lyg valtis prikimštos kaulų, kiekvienas plaukė savo takais, nekreipdami dėmesio į kelių ženklus, į dar vis bliksinčius šviesoforus. Romus, išdidus, vandens išvaduoti iš siaurų ir tamsių kambarių, jie plaukė ir plaukė, kaip iš namų pabėgusios lovos, apsivilkė tamsiais miego kostiumais, tom keistom pižamom, ant kurių jau ropštės vandens išjudintos pelės ir žiurkės, pašiaušto kailio, piktokas, dargi nelaikas buvo bėgti iš rūsių į palaukęs, bet praslinkus akimirkai kitai, jos jau sėdi romios, kelia galvas, išdidžios, lyg susizgribo, laikas matyt, pagaliau pamatyt ir platesnį pasaulį. O tai seniai jau užkniso tos pačios skylės ir landos, tas pats sėdesys, visi tie reiksniai, knarkylos už sienų ir nosį gniaužiantis jų bezdalai. O, kaip visgi smagu, kad užplūdo šitas vanduo, o tai šūda būtumėm kur užsiruošę. Tai šūda būtumėm kur užsiruošę. Ar tavo mėlynos rankos reiškia begalinį nakties glėbį ir šalia atgulusi nemigos lavoną, psichodelę? Gyveno kartą berniukas, mylėjęs mėnulio šviesą, kuri glamonėja jų šypseną. Ar tavo mėlynos pėdos ketina mane nuvilioti į salą, kur miglose susiduri su savim ir apsipili šaltų prakaitų, psichodelę? Vieną naktį berniukas, irklu, lyg lydeka į šoną, nubluškė mirtį ir vėliai šypsojus. Ar tavo mėlynos nemirksinčios akis sugers visas mano mėlynės, visas žaizdas nuo šio gyvenimo kūno žvaigždžių spigliuotos vielos nudraskyto? Kartą pamatė žaizdą ant savęs, berniukas ją griebė ir sviedė į takmenį per vandenį. Ežeras tik šypt vos neužsikvatojo. Tada tu irklais numesgei valtį, psichodelę, ir mes išplaukėm rūkų į savo paslaptis, į uždangas, į savo alpulius, į nuoskaudas, kurios pasirodė gyvesnės
už mirtį. O berniukas maudosi mėnulio šviesoj, mūsų nevikrius šešėlius regėdamas ir šypsos. Kokie mes juokingi, silpni, lyg numirę, savimylos, lyg nemirtingi. Kai vėl užgrius tavo šaltis, kai vėl užgrius, aš pamesiu savo dešinę koją ir ant kairiosios kaip sužeista kengūra šokuosiu šiltuosius kraštus. Ten opijaus pypkę rūkysiu, pūsiu didžiaridų, sudingai sapnalaikį voliosios, kol sudegsiu prie didžiojo pečiaus, prie ulurų. Ir iš pelenų atgimęs grifu savo kojos parskrisiu. Jei būsi užkasus, supūt atidavus, surasiu žemių išknysiu ir visą su kaulai suries amžiams pranyksiu. Bet jeigu pamačius maitėdą, pulsi su ją tarytum lazda gleibysiu džiovinta, o dar mane iš akių atpažinus kaklą bjaurų apvysi. Iš laimės sudegsiu, amžiams sušilsiu. Sužydo pelkinės purienos, Aš tavo gyvulys, širdis neria į pusnį, aš tavo gyvulys, per tvirtos buities šlaunys, aš tavo gyvulys, man ankšta tarp stalčių. aš tavo gyvulys, Šeima jauki psichiatrinė, aš tavo gyvulys, paglosta ir vėl atšokia. aš tavo gyvulys, Tarp mūsų mėlynas guzas, aš tavo gyvulys, nuo tavo priekaištų pūliuoju, aš tavo gyvulys, kai jis užtemdo į geismą, aš tavo gyvulys, tylioji maldojant klaupto, aš tavo gyvulys, kaip piniginiai depresija. aš tavo gyvulys. Nei girtas, nei angelas, Aš tavo gyvulys, jei ir būčiau eunuchas, aš tavo gyvulys, atsiduodamas bejėgystę, aš tavo gyvulys, net jei priduotum į komisą, aš tavo gyvulys, net apsišliumbęs lyg vaikas, aš tavo gyvulys, ant grindų su šlapiu skuduru, aš tavo gyvulys, kai murktai mane į neviltį, aš tavo gyvulys, tavai priburbuliavęs, aš tavo gyvulys, tavai ištirpęs lyg cukrus, aš tavo gyvulys, kai įsipjauni ir lyšti, aš tavo gyvulys. jauti, Koks saldus tavo kraujas.
plaukus ir kvatoja, it nelaiminga ragana, šiandien neprarijusi nė pelės, šnabždanti užkeikimus tikrajų kalba. Būti juodai, tai gyventi pelkį ir slapčia grožėtis naktį besiskleidžiančių balčiausių geismų albinosų pilnaties gėle, pro kurią sliūkina vilkas, sliūkina pro spanguolės mėlynu šerkšnu apvilktas vilkas, juodu gomuriu vienišas mėlynas vilkas, tai miškas tas vilkas. Mane vaišino gervugių vynu, svaigstu, klimpstu svaigulį ir svajoju apie mylimąją, kaip nyka niliūnas. Mudu gyvensi miškuose, kuždu. Tamsus vėjas vaikštinės po medžius pasakodamas baugokas istorijas. Medžiai mums gros savo vertikaliomis fleitomis, slampinėsim su vilkais po gūdžius miškus, mindžiosime samanas, miško paklotę, kariausim su šernais ir medžiotojais, statysim jiems kilpas, rausim vilkduobes, drauge laižysime žaizdas, laižysim vieni kitiems paburkusią odą ir kailį. Žiemą miegosim susimetę krūvą didžiulėje oloje, po pačiu tamsiausiu, storiausiu miško medžiu, baobabiniu ąžuolu. Laikas bus mums švelnus it vilkiukas, kaip vaiką bučiuojantis tėvas, tampantis kažkuo daugiau nei tėvas. Jei gyvensime miškuose, eisim į ąžuolų giraitę, ten rinksim gėles, jas spraginsim lauže, o paskui gersim gilių kavą. Prie mūsų glaustysis vilkai, pilki, sidabriniai ir juodi vilkai, protingomis, liūdnomis akimis. Aš gyvensiu tavo akyse, o tu manosiuose. Jos bus jaukus guolis, kur galėsi sušilti žiemos vakarais. Ten nuolat degs ugnis, sklis šiluma, ten gyvens raganius korvus koras. Nuolat girdžiu jo balsą padangėse, virš medžių. Jis sutraukia ir išplečia erdvę. Ji dinamiška, paslanki, raukšlėta, išvagota kelių ir takelių, duobėta, mitinė, slaptinga. Ji susilieja su brolių Grimų pasakomis, su tamsiomis nervų proskinomis. Mudu gyvensi miškuose, kur žiovoja lūšis, kur kryžiasnapiai gliaudo pušų ir sapnų kankorėžius, jų sėklytėms byrant į mūsų plaukus. Klausysiu tavo kraujo šiurenimo, tavo širdies šaltinių, klausysiu, kaip plaka vilkų širdys, kaip plaka jų meilė. Išmoksim užuosti visus kvapus, sausų samanų ir drėgnų samanų kvapą, džiūstančio ir sveikstančio medžio kvapą, mėlynių ir bruknių kvapą. Girdėsim, kaip kvėpuoja žalčialunkis, kaip krūpčioja meškavo gertėjant briedžiui. Užuosim artėjant į lietų, vilkauogas ir vilkdalgių žiedus. Samanos šnabždės skruzdėlių kalba. Norėčiau išmokti skruzdėlių kalbą. Jos jaučia žemės virpesius, kurie išduoda menkiausią artėjantį priešą ar draugą. Draugo kojos lengvos, priešo švininės. Skruzdėlės iš mūsų plaukų rankio sėklas, dulkes ir pušų spyglius, nuo kūnų nurinks prakaito lašus, jausis mėtys akmenukus, jiems byrant jusime visatos virpesį, girdėsim, kaip įgroja savo stygomis. Tai kažkas anapus muzikos, kita jos pusė, sunkiai nusakomas gausmas, kuriame laikas tampa beribio apkabinimu, tinklu, žvaigždynu, galaktika, kurie mums ir taps miškas. Susiliesim su juo, tapsim nematomi, tapsim matomi, tik vienas kitam,
Tik vienas kitam, tik vienas kitam.